Alytaus Jotvingių gimnazijos direktorius Donatas Vasiliauskas garsėja kaip nevisiškai sisteminis vadovas. Jis su moksleivis kartu ir šoka, ir groja, ir dainuoja. Na, o dabar pristato savo kūrybos dainą, skirtą Ukrainos palaikymui, kurioje nuskambėjo, na, tarsi įterptas rusiškas žodis, dėl kurio yra visuomenėje tam tikrų, na, susiskaldymo, sakykim. Gerbiamas Donatai, tai tiesiog ir papasakokit, kaip gimė idėja sukurti tą dainą ir kaip jį gimė. Na, žinot, visų žmonių, ar atlikėjų, ar mėgėjų, tokių kaip aš, kas nors, jeigu paklausia, kaip gimsta daina, niekada nėra to atsakymo. Tai visą laiką labai skirtingai, bet iš esmės tai manęs, kaip ir visos mūsų bendruomenės, karas, kuris liepsnoja visai netoli mūsų, nepaliko nei vieno žmogaus abejingo. Ir kiekvienas tą savo poziciją, palaikymą, nuotaiką, emocijas išreiškia savaip. Na, o aš kaip, na, sakykim, dainų kūrėjas, be jokios abejonės, man atėjo tas noras, na, išreikšti savo poziciją būtent taip. Dieve visa gali, gražink namo paklydusius vaikus. Atrastų savo mylimus, tėvynę jų apgynusius tėvus. Stiprybės duok didvyriams, kur kaunasi už mylimus namus. Kad ordą nugalėtų, apgintų ir save, ir mus visus. Remkime visi pečius, pasaulis buvo ir dar bus, įveiksim blogį po galais, ir karo laivas eis. Ir tas žodis apie laivą ir eikit jūs ten ir ten, kuris pripažintas Valstybinės lietuvių kalbos komisijos, na, jūs tarsi jį žiopčiojat, neištarėt, bet, na, kodėl taip drąsiai? Na, iš tikrųjų, karas vyksta visai šalia, žūsta žmonės ir aš manau, kad apskritai visuomenė ir visas vakarų pasaulis per ilgai elgėsi gan santūriai ir gan tylėjo, reikia daiktus vadinti savais vardais ir dabar šiuo karo laikotarpiu apskritai, kad ir šita frazė ar dar kažkas tai eis į istoriją, tai taps tai pasaulio folkloro dalimi ir būtent šito konteksto nereikėtų tapatinti su kažkokiais tai keiksmažodžiais, kuriuos mes galime išgirsti prie tvoros ir apskritai reikia drąsiai apie tai kalbėti. O mano kaip žmogaus pozicija yra labai aiški, nedviprasmiška ir vienareikšmiška. Aš palaikau mūsų brolišką tautą Ukrainą ir visiškai smerkiu Kremliaus armijos agresija, kuri vyksta ir kuri yra visiškai nepateisinama. Dieve visa gali, neleis sugrįžti tuos baisius laikus. Mes laisvės nepaliksim, kovosim, kol nors vienas mūsų bus. Suteik žmonėm vienybės, įkvėpta blogio sėkla nugalėt. Neduosim mes tėvynės, teisybės, laisvės, gėrio ir vilties. Suremkime visi pečius, pasaulis buvo ir dar bus. Įveiksim blogį po galais, ir karo laivas eis. Ir karo laivas eis.